Žiūrėkite LKL TV. Rungtynės. Gosh, you guys just have really hard, long words. TV. Oh. Mylu. Turbūt aš tave mylu, kažkoks keistas jaudulys dabar. Wow. Aš tavo širdį paversiu į deimantą. Žiūrėkite LKL TV, YouTube. Eik, tu baisiai gėda. Baisiai gėda. Čia mes dabar atvažiavo, filmuoja, bet seifas, LKL'as yra filmavimas. Ir uždavė klausimą. Įdėmiai, man reikia pagalbos. Aš galvau, kam čia paskambins, sugalvojau jum. Tai neprikurgi, nu. Visą laiką vis naujus žodžius. Pakartokiam, pasakyk. Ačiū, kad žiūrėjote šį video ir subscribe. Žiūrėkite LKL TV YouTube kanalą. Perfect! Koks tu seksualus su šituo žiūrstu.